Na ir turime dar vieną siuntinuką nuo žiūrovų. Čia biškai buvo pasiklydę šitas reikalas. Štai kad neparašė žmogus iki pareikalavimų ir mano elektroninio pašto. Tai žodžiu, jeigu ką, tai turėkit galvoj, kad reikia viską tai parašyti, kaip aš parašęs ten. Bet žodžiu, išpakokim, pažiūrėkim, kas čia bus per daiktas. Įdomus kažkoks tai toksai, supranti, bus nestoras, bet nemažas. Na ir ką mes čia turime viduje. Kas čia dabar? Opa. Kiaulį. BMW kiaulį. Ar čia ne kiaulį, palauk? Nu, kiaulį. Kai geras. O, iški čia palūžę, bet nieko. Nieko čia nesidaro. Kai geras. Tokį tai ant sienos tik tai kabint. Bet tai čia dar, ta prasme, ir darbelių įdėta kaip reikalas. Ai, na, gult. Nepagailėjo žmogus laiko savo. Nors ir aš tos vadinamos kiaulės pitakėlių bemvo tokio neturiu, bet vis tiek čia, nu, galima ir žiurkėną išvelgt. Ir lapę kokią. Ar voverę. Nu, čia. Čia, taip sakant, kaip pažiūrėsi, taip nesuklysi. Dideliausiai dėkoju už netingėjimą čia tiek darbų įdėt. Tai, sakyčiau, nereikėjo, bet labai ačiū. Toks suvenyras jau čia rimtas.